Ir pagaliau profesorius Zalatoris. Žodžiu, aš šiandien buvau užplūstas nepaprastai daug gražių prisiminimų ir aš norėčiau visų jūsų vardus išvardinti ir pasakyti, bet dėja, aš visų neatsimenu. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, čia aš buvau keletą kartų paminėtas su to smuikininku ir gariūnais. Tai aš noriu pasakyti tik vieną dalyką, kad mano karta ir mūsų čia visų dėstytojų karta turbūt taip jau ir nugrosim. O jums aš pavydžiu. Jūs, man atrodo, ir smuiku iš pradžių pagrosit, o paskui šalia savo smuiko jūs taip pat turėsit BMW, kaip tie turi jį, kurie niekados neturės smuiko. Žinomas žmogus Gytis Norvilas, jis irgi kažkada vilkėjo šitą paltą. Atsimenu, kaip mes ėjom gatvę. Sėdžiu prie kavinės stalo, mums visiems blogai baigsis, tarsteliu ir nusišypsau lyg prapjautas apelsinas. Kasmet kaip pernai, neišprotėjai, taip paveldimą, gal kiek atkutai į šią žiemą, nes nerašiai. Ir kruopščiai, kad nesirimuotų, nukasiai nuo durų sniegą. Bet ir verlibras per sprangus, kaip sūris klasikiniai varnai. Taip, ačiū, ko gero. Labai gražus juokas. Kitą metą būtinai ateini čia gražiai. Ir ačiū visiems organizatoriams už puikų renginį, už galėjimą pasijusti bohemiškų žmonių menininkų būryje. Ačiū visiems. Metų poezijos skiltės laureatas. Prozos skiltės laureatas. Čia lituanistikos fakultete buvo nuspręsta nubrėžti mokslinę visuotinės literatūros katedros kryptį, komparatyvistiką. Tuo metu katedros vedėjas buvo profesorius Kęstutis Nastopka. Tekti šiems tyrinėjimams ne tik mūsų universiteto lituanistus, bet ir kitų institucijų mokslininkus pedagogus. Bene pirmą kartą lietuvių tyrinėtojai ne patys inicijavo tarptautinę konferenciją, bet antrojo Europos tinklo kongreso metu iškovojo teisę rengti bendrą visų šalių komparatyvistų forumą Vilniuje. Šiam renginiui rimtai ruošėmės 2 metus. Tad džiugiai sutikome lyginamosius literatūros tyrėjus iš 22 šalių Europos ir Amerikos kontinentų.
Kongreso dalyviai dar ilgai dalinosi šio vakaro įspūdžiais, o kitą rytą prieš plenarinį posėdį parodytas Vytauto Vasiliausko videofilmas ne tik įamžino smagias vakaronės akimirkas, bet ir padėjo sukurti šiltą, draugišką atmosferą. Vakaro linksmybės tik pašalino nuovargį, bet nesutrikdė kongreso darbo rimties. Mes įpratę jį laikyti labai lietuvių klasikų, labai savų žmogum, bet turint galvoje, kad jisai gyveno ir kūrė, veikė kaip diplomatas Švedijoje 50 metų, tai iš tikrųjų visa gyvenimo branda iki pat mirties. Ir be to jo šeimininiai saitai, jo žmona buvo švedė, tai jie vis dėlto integravo jį į švedų visuomenę, švedų kultūrą. Jisai buvo valstybinė figūra, tai buvo pirmos kartos diplomatas. Šeinius atveda į Švediją Lietuvos įvaizdį. Lietuvos vardas iki tarpukario to nepriklausomybės švedams nieko nesakė. Ignas Šeinius yra įrašytas į švedų literatūrinės enciklopedijas, kaip baltų kilmės švedų rašytojas. Mane volin Stasys Krodenis. Kol mekumenta seicemen vuota olin profesorina Vilnan pedagogisėse Yliopistosa. Išmok dalyvauti prozos kūrinyje. Mes šį pamatėm labai akivaizdžiai, gretindami įvykį ir pasaką, ir pasako sakymą, kad vienam pasakojimui mes dalyvavom kiekvienas, taip? Tai vieni mus asmeniškai, o pasaką pasakė vieno taip savo. Atlikom darbą, ne? Tikri teisybės ieškotojai, kaip Vilniaus pokeryje, kurie buvo nusistatę prieš sistemą, tai tikrai jų negerbė ir nežiūrėjo juos teigiamai. Brigitte Lejeune iš Dublino kalbėjo apie mitinę kelionę, apie kelionę į Siderą. Brūkšnelis man sako, nėra skirybo ženklas, brūkšnelis yra rašybo ženklas. Tai po to dabar gudrus ir aš visiems aiškinu, kad skirybo ženklas yra tik brūkšnys. Tai paskui kompiuterį ką? Nu, kompiuterį žinoma neraštingas, jis bakaro skirybų nebūtų. Metodologinė reikšmė praranda anksčiau svarbiomis buvusios mentališkai, tai yra abstrakčiai suformuluotos tautos sampratos, o didėja racionalumui priešingo mąstymo koncepto estetinės literatūros kūrinių tojautos reikšmė. Čia jau antrakursė nešypsosi, čia aš jas bandau panašių dalykų ieškoti. Klipinės kultūros įsisiautėjimas vaizde, o kas yra klipas arba reklama, tai yra per kelias sekundes, kiek galima greičiau daugiau tave lyg plaktų, kas į nugarą botagu, tau nėra laiko tai, kas mano manimu svarbiausia ir filme ir visur kitur, kad tu suspėtum emocionaliai kartu su personažais pergyvent ką nors. Tai yra tikrai ketvirtoji valdžia, nes įtaka jos, visuomenės pasitikėjimas yra gan didelis. Tai dabartinė Lietuvos žiniasklaidos sistema galima skirti tokias 4-8 dalis. Vandos Juknaitės kūrybą aš buvau perskaičiusi. Ne tik tai šito stiklo šalį. Vandos Juknaitės kūryba man pasirodė pakankamai įvairuojanti, bet pirmiausia, tai stiklo šalyje jinai man pasirodė pakankamai plačiai. Ne asmeniška prasme, nors tai yra labai fotografinis kūrinys, bet jis man pasirodė labai plačiai kalbantis. Netgi herojai, vyras, moteris, mergaitė, neturintis netvarkų šitą literatūrą. A, jums neteko? Norėjau sakyti, reikėtų pabandyti uostyti. Ne, su kvapais mėlio, aišku, sunku, kad jis kvėpėtų, nes nu, kur jis kvėpės, jisai išskalauja tiek vandenų ir perpučia tiek vėjų, kad matyta materija, kuri mažiausiai kvėpintų. Dirbožėmis, tai ko gero taip kvėpė. Ar tą aš išdžiūrėjau, kad tikrai reikia su tom temom toliau dirbti ir pristatyti ir filmų formą įtrau. Nes tikrai reikia apie tai pakalbėti įvairių formų,
bet ir šiaip yra kitus laikus, aišku. Ir dirbam, ir esam labai laimingi. Neturtingi, bet laimingi. Man atrodo, geriau jau pasituok va šitą eilėraštį. Truputėlį galbūt vertėtų pasiūlyti, kaip tai darydavo iki šiol, koks nors Kubilius Zalatorius. Katina nukreisė šiurpas, mykliai katinas trikteli, ir sudaužo stiklinę kolbą ir paleidžia nuodingas musės. Nuodingos musės raudonos, vos tik pajutusios laisvę, mykliai kiaušinių prideda orė ir ima daugėt. Konkrečiai savo apmąstymuose, pirkti, nepirkti, man to reikia, nereikia, tada pasimato žmogaus tokia žemiškoji prigimtis. Aš puikiai suvokiu, kad šitas suknelės tiesiog bjaurės. Su jomis galima nebent kremuotis. Jūs norėtumėt būti kremuota? Dar nenusprendžiau. Reikėtų apsispręsti, kol dar galit apsispręsti. Tegu bus kremuota. Tysoti su tokia suknelė man būtų tiesiog gėda. Dabar mes turėtume apsispręsti dėl procedūros. Čia va odai rišom Petro Bražėno šitą knygą. Nu, su tokia užuomina, kad čia išliekamosios vertybės. Tai ir įteikiu tada leidybos vardu. Siela, kuri šventa, šventa rašomoji mašinėlė, šventas eilėraštis, šventas balsas, šventi klausytojai, šventa ekstazė, šventas Piteris, šventas Alenas, šventas Solomonas, šventas Liusienas, šventas... Tu stovėjai po langu ir berželis žalias, garbanotas, nenudroštas. Štai mes pradėjome beveik metus užtrukusį bendrą gyvenimą. Po kelių mėnesių ėmiau skųstis, kad mano vyriška ambicija labai kenčia, nes aš valgau jos uždirbtą duoną. Aš nutirpau. Mano kūną tarsi kas botagu būtų perėjęs. Tuomet dar nebuvau toks senas, bet ir jaunas nebebuvau. Galbūt todėl po mano kojų susirado žemė. Ačiū. Kadaise, kai Augsburgą susipažinom, Škėma manęs paklausė. Ką turėčiau padaryti, kad mane mylėtum? Imu karmionio žiedą ir tramvajų, ar bus to gana? Negana. Parašyk man tragediją, kad būčiau labai graži ir visi vyrai manimi žavėtųsi ir dėl manęs žudytųsi. Romane nėra jok partizanų scenos, kaip jūs ją sugalvojate? Yra kibolis, ne? Su mūsų užimtumu, su mūsų darbai, su mūsų šeimom, kai neprofesionalai, tai aš manau, kad tikrai yra daug. Ir išlaikyti jos visus reikia, va šitą buvom dabar nebaigti. Pele, o kodėl tavo tokios didelės ausys? Kad galėčiau geriau tave girdėti, vaikeli. Senelė, o kodėl tavo tokias didelės akis? Kad galėčiau geriau tave matyti. Senelė, o kodėl tavo tokie dideli dantys? Ha-ha, kad galėčiau greičiau tave suėsti. Thank you.
apskritai komparatyvistikos ribos plečiasi, keičiasi ir jos objekto samprata. Tai nebe vien literatūriniai ryšiai, bet literatūros ir kitų menų bei įvairių pažinimo sričių sąveikos. Šekspyro kūriniuose numatomas pasaulio atgimimas iš žmonių valios ir etikos, o lietuvių dramose iš gamtos, istorijos ir amžinybės. Na, tas į Lietuvą žiemojančią einu, man pagal katarsio efektą prilyksta Makbeto rytoj ir vėl rytoj smulkiai žingsneliais bėga mūsų vienas nužymėtas kiekvienam ribos, aš ramiai negaliu nei vieną, nei kitą monologą perskaityti. Literatūrologija pagrįstomis premisomis suvokti Šeiniaus kūrybinę asmenybę kaip dvikultūrį lietuvių ir švedų meninės ištarmės fenomeną. Motyvacija dirbti pedagoginį darbą yra pagrindinis dalykas studentam ir teko prisigalvoti daugybę disciplinų, pavyzdžiui, neformalių situacijų modeliavimas ir sprendimas, po pedagoginės praktikos, kurie pasakodavo savo įspūdžius. Ir mums paaiškėjo labai gana keisti dalykai, kad mokytojas klasiai bijo ne vaikų, bet bijo savo pačių paties silpnybių. Lituanistika tarp konjunktūros ir politikos girnų – praeitis ir dabartis. Tai būtų, taip sakant, kiek lituanistika prispaudžia tie dalykai, kiek lituanistika yra su jais susijusi. Pavyzdžiui, negalėjo būti nesusijusi 19 amžiaus mūsų tautinių judėjimo metu, kiek ji turėtų būti susijusi ir taip turėjo. Tai tokia tema.